per Skyscanner ieškoti galima, bent jau aš visą laiką ieškau tų skrydžių ir per Amsterdamą, per Frankfurtą skrydžiai būna. Mano tėvai yra važiavę į Varšuvą, kad nuskristų iki Havajų, nes taip pigiau buvo. Dabar vėl skris pas mane šeima, tai jie skris į Londoną ir po to iš Londono, nes irgi pigiau. Tai žodžiu, šiaip reikia medžiotos skrydžius ieškoti. Turbūt 600 eurų jau čia yra pigiausia. Bet čia ne iš Lietuvos tada, čia reikia dar nuvažiuoti iki kokios Varšuvos ar iki Londono nuskristi dar pigiau, kad tai už tiek turbūt pigiausiai galima. Tas sezoniškumas yra truputį, kad ten kyla, krenta, bet gal daugiausiai žmonių per Kalėdas būna, tai tada jau neįmanoma rasti nei mašinos nuomai, nei nieko. Ir per Ironman festivalį turbūt, bet jis tik tai vieną savaitgalį vyksta, berods spalio mėnesį, tai tada gal geriau vengti ten, būtent to savaitgalą, nes irgi būna labai daug suskridę, išsinamavę, visą kitą. O šiaip tai orai geri visą laiką, visos kavinės dirba visą laiką, visus metus vienodai. Ta prasme, atvykusiam žmogui jokio pokyčio nebus, tik tai bus arba truputį daugiau žmonių, arba truputį mažiau. Tai tos sezoniškumas nelabai keliama, tik tai gal bilietų kaina. Kai atostogos moksleivių yra, tada visą laiką bilietų kainos kyla. Tačiau turbūt daug kas tą žino. Pavyzdžiui, duona, ten kokie $6 gal pigiausia. Aš atsimenu, kai pirmą kartą skridau, dar atostogų, tai aš tą prekybos centrą sukau ratą ir sukau, nes negalėjau patikėti tam kainam. Dabar tai pratau kažkaip, dabar man visur kitur atrodo pigiau. Aš pavyzdžiui, nuskrendu iš Havajų į Oregono valstiją pas uošvius ir man ten viskas taip pigiau atrodo, aš prekybos centre kraunuosi viską, nes ten kokie veganiški jogurtai per pusę kainos, netgi taip yra. Tai tikrai labai brangu. Tai turbūt kažkokius kompromisus eiti, nes visą laiką, kai taupai, tada kažkokia gal kokybė nukenčia, ar patogumas, arba greitis. Galima tranzuoti. Pavyzdžiui, aš tranzuodavau, kai tik atskritau į Havajus. Labai daug kas tranzuoja iš jaunimo, tai tranzuoti. Galima vietoje viešbučio arba Airbnb nakvoti per Couchsurfing programą. Ar ne? Galima savanoriauti, ten rasti kokią nors fermą, kur priimtų. Bet tada čia ilgesniam laikui, kokiam mėnesiui dviem reikia. Tai tas yra woofingas vadinamas, kur vadinasi World Organic Organization of Farming, tai gaunasi WOOF. Ir tada woof, tai gaunasi, kad wooferiai, tie, kurie savanoriauja. Tai reiškia, tu gali gyventi tenai ir už maistą, ir už nakvynę, kartais už transportą. Tai tokie yra darbo mainai, jie kaip yra ir oficialus, bet labai daug kas neoficialiai susiorganizuoja tos mainus, kad tiesiog patirtų, pagyventų Havajuose. Tai aš pati tranzuotojus dažnai paimau, kai važiuoju. Šiaip, jeigu važiuojant su šeima atostogauti jau taip be jokių savanoriavimų, tai sutaupyti turbūt pirmiausia reikėtų pirkti maistą iš Kasko. Yra Urmo prekių parduotuvių tinklas, reikia turėti narystę. Narystė kainuoja $50, bet tikrai verta nusipirkti, nes turbūt atsipirks per savaitę ta narystė. Transportas būtinas. Čia vėlgi priklauso, kurioje saloje būsit. Pavyzdžiui, Honolulu yra viešas transportas, labai gerai išvystytas sostiniai, o Oahu saloje, tai ten galima išsiversti be transporto. Bet pavyzdžiui, Hawaii saloje, kurioje aš gyvenu, pati didžiausia yra, tai neįmanoma. Net iš oro uosto išvažiuoti. Ten taksi kainuos apie $100 gal nuo oro uosto iki vietos nuvežti. Turbūt vienas svarbiausių dalykų, važiuojant su šeima, tai kuo iš anksčiau, to būtų pigiau išsinuomoti automobilį. Ir irgi yra tie palyginamieji tinklapiai. Šiaip aš esu į savo blogą sudėjęs visas šitas nuorodas, nes manęs visą laiką klausia, kai važiuoja Havajus, tai per kur pirkt skrydį ir per kur nuomotis automobilį. Reikia išrinkti salą pirmiausiai, ar salas, į kurias skrenda, nes yra 8 pagrindinės salos turbūt. Viena ten yra, į kurią negalima išsilaipinti privati, ten dar pora yra labai mažytės, kurias lyg ir neverta lankyti, nebent jau labai daug laiko turint, arba nebent norint visiško tokio privatumo ir tylos nieko nepamatyti. Tai turbūt tokios pagrindinės, tai yra Hawaii sala, kurioje aš gyvenu, yra pati didžiausia. Tos salos ploto dabar aš tikrai nežinau, bet žinau, kad joje tilptų visos kitos Havajų salos į ją ir dar liktų vietos. Tokia didelė yra. Ir jinai yra turbūt labiausiai laukinė, tokia pati naujausia sala. Joje yra aktyviausias lavos ugnikalnis, joje yra didžiausias pasaulio kalnas, netgi už Everestą didesnis, jeigu matuojant nuo jūros dugno, o ne virš jūros lygio. Joje yra labai gražus slėniai, laukiniai žirgai, galima pamatyti besiganančius, tokių kriokliai, tie patys plaukimai su delfinais, tos mantarajos, tai čia tokia gamta, bet tada jau reikia pasiruošti, kad bus didelė atstumai vairavimo. Nuo taško A iki taško B kartais 3-4 valandos, nereikia tekti vairuoti, taip kad jau daug važiavimo.
yra žalias smėlio paplūdimys, juodas smėlio paplūdimys, paplūdimiai, kur vežliai guli, nu, tokie jau. Tie paplūdimiai yra tokie širkštesni, grubesni, labiau laukiniai, to balto smėlio beveik nėra, yra keli, bet jau irgi jų reikia važiuoti, nebus, kad išėjai iš viešbučio ir tau baltas smėliukas. Čia tokia jinai kitokia ta sala, tokia daug lavos, labai daug akmenų, bet ten su laukinė gamta pasižymė. Sostinė yra Honolulu, Oahu saloje, sala labai mažytė. Bet joje yra virš milijono gyventojų. Tai, pavyzdžiui, mūsų sala, kuri pati didžiausia, bent kaip prieš keletą metų buvo 175 tūkstančiai tik tai. Tik toks didžiulis plotas, o labai retas tankumas žmonių. O Honolulu milijonas. Tai ten dangoraižiai, baltos smėlio paplūdimiai, labai daug parduotuvų, labai daug pramogų, barų, universitetai, meno galerijos, muziejai, toks daugiau tas Havajų kultūrinis centras. Tai ten, tos kaip moderniosios kultūros gal, tai ten turbūt, aš sakau, kad verta aplankyti Bišopo muziejų, tikrai privaloma, nes jame tada visą tą polinezijos kultūrą galima išjausti ir Jolani rūmus, tai yra vieninteliai rūmai visose JAV valstijose, tai tokie Havajų karalių rūmai. Ir ten paskui vėlgi tie visi haikai, vadinamieji žygiai, kalną nuo kalno, visokio apžvalgos, ten po gamtą yra, aišku, vaikiai iki pležą būtinai pamatyti, bet jau neįmanoma nepamatyti tam vieno naujo. Dar man Chinatownas patinka labai, jis toksai kitoks pojūtis to Honolulu miesto. Tai čia tokia daugiau veiksmo mėgėjom parduotuvių, ten kažkokio naktinio gyvenimo. Nes, pavyzdžiui, mūsų saloje naktinio gyvenimo beveik nėra, nebent kokį nors ten į namus pas kažką į kokį vakarėlį įsiprašyti. Šiaip visi barai po pirmos nakties jau būna mirę. Maui, vadinama medaus mėnesio sala, tai tokia mažytė ir su balto smėlio paplūdimiais, kurie tęsiasi tiesiog myliom. Važiuoji, kad bevažiuoji greit keli šalia balto smėlio paplūdimiais, tai labai gražus paplūdimiai yra, bet jis yra labai komercinė, tikrai labai labai graži, bet joje viskas labai brangu yra irgi ir labai daug žmonių. Tai tokia iščištyta, tokia jau padaryta kaip iš atviruko, tai žiūrint, kam kas patinka. Vieniam labai patinka, o kitiem noris to tokio gal autentiškumo, dar to laukiniškumo, kaip mūsų Hawaii saloje. Tai Maui turbūt tai tikrai privaloma aplankyti kelias į Haną. Yra toksai kelias, jisai man atrodo nubalsuotas ten kažkokiu ekspertu šeštas gražiausias kelias pasaulyje. Pirmas yra Leila Dak kelias Indijoje, aš jo važiavau ir labai džiaugiuos, kai tą sąrašą pamačiau, pas gražiausias, o tas kelias į Haną yra šeštoje vietoje pasaulyje. Tai yra toks vingiuotas kelias, kad ten visa esmė yra pats kelias, o ne kelionės, tas Haną miestelis, jis netoks gražus kaip važiavimas ten miestelis. Ten irgi yra kriokliai ir palmės ir visokio bambukų giraitės pakeliui ir žiedai ir bažnyčios ir skardžiai ir vandenynas ir pležai tuo keliu važiuojant, ten labai daug stotelių, bet vėlgi tada reikia pasiimti gerą kelionių gidą arba internete išsiskaityti tuos sustojimus, kur verta sustoti, nes ženklų jokių nebus važiuojant. Ir turbūt dar Maui saloje, man asmeniškai labai patinka levandų plantacija, ten labai graži yra kavinukė ir su gražiu vaizdu, ir ten tas levandų sodas labai gražus. Ir Haleakala ugnikalnio viršūnė, kur saulėtekį galima pasitikti. Aš pati niekad nebuvau, nes reikia svirtą keltis, tai neturėjau jėgų, bet kas atsikelia, tai sako, kad verta. Tai čia Maui. Ir dar yra Kauai sala, tai jinai yra pati seniausia. Tai jinai vadinama rojaus sodų sala, nes ten jau jinai irgi yra vulkaninės kilmės, bet ten jau ta lava taip seniai, kad jinai jau visa pavirtusi labai derlingą dirbožemį. Ir jinai yra turbūt pati žaliausia, žaliuojanti sala. Jinai yra gan nedidelė, bet ten tokia yra mažasis kanjonas, tai kaip yra Amerikos didysis kanjonas, ten yra mažasis kanjonas, ten labai daug gaidžių. Laukinių laksta, vadinama dar gaidžių rojimta sala, tam tokia augalyje. Ten yra filmuotas Jurassic Park filmas, tos dinozaurus. Tai ten, jeigu kas matė filmą, tai va, būtent ten tą filmą ir filmavo. Tai čia taip vėl, tam tokia jinai gal ramesnė, tylesnė, mažiau veiksmo, irgi labai prabangi, gan brangu viskas, daug visokių butik yra, parduotuvių. Ten, man atrodo, ten ir opera namus turi, ir Markas Zuckerbergas, visi ten tie tokie. Tai yra dar kitokio. Tai aš tose visose, kur buvau, tai galiu papasakoti. Dar yra kelios, kuriuose nebuvau, nes jos labai mažos ir kažkaip vis neprisirašėm. Pležai, turbūt daugiau. Ai, dar yra laivai su stikliniu dugnu ar ten kažkaip su stikliniam sienom, kur galima žuvis matyti.
Maui tai yra akvariumas nuostabus vaikam aplankyti, nors man buvo įdomiau negu vaikam tenai, ten tos žuvis, ten galima eiti kaip į tunelį, ten tos žuvis viršui plaukia visi rykliai, aštunkojai, ten viską pamatyti galima. Turbūt Maui saloje akvariumas, Honolulu, Oahu saloje zoologijos sodas yra labai didelis, aš ir prieš zoologijos sodus esu, bet kartais nuvedu, jeigu ten labai reikalaujama, bet šiaip, aš maniau, kad niekada nevesiu vaikų zoologijos sodus, nes aš idėjiškai esu prieš, bet dabar esu nuvedus. Taip, jo, ir šiaip aš į vaikus vedu visą laiką į muziejus, į galerijas, nes aš tą noriu jiem pajautimą ugdyti ir elgseną toje aplinkoje, tai mano vaikai pratė į galerijas, į muziejų, į tą Bišopo muziejų, tai bet žiūrint čia, kaip nuo šeimos priklauso, kam įdomu. O šiaip tai pležai, Havajuose labai saugu yra. Pač vaikam ten nereikia jokių skiepų, nėra jokių ligų, ta prasme, viskas taip gan švaru, sterilu, saugu, niekada ne per karštą, ne per šaltą, tai taip turbūt pležuose vaikams smagiausia. Kas valgo žuvį, tai poke, yra žalia žuvis, pjaustyta kubeliais ar marinuota su prieskoniais. Ir turbūt taro, tai yra tokia šaknis. Toks kaip vietinė daržovė, iš tikrųjų net nėra, kaip aš net nežinau, kaip lietuviškai, tai taro ten iš jos yra ir traškučiai, ir tokia kaip košė daroma, ir poj, tai ir paskui yra ulu duonvaisis, tai jo yra, paskui yra jackfruit, stambusis duonmedis, tai iš jo galima, jisai kol žalias, tai saldus kaip baisius, o jeigu jisai apdorotas per mišką, tai jisai tampa kaip veganiška mėsa, tai labai skanu iš jo, tokia kaip plėšta vištiena. Tai daug yra ką paragauti, iš tikrųjų, bet turbūt šitie pagrindiniai. Šiaip Havajų virtuvė tokia yra maišyta, nes kultūriškai gavosi, kad ten ir japonų įtakos, ir korėjiečių, ir portugalų, ir senųjų havajiečių, ir amerikiečių. Tai toksai miksas ir yra, ten yra ir makaronų salotas, ir mėsa iš konservo, ir ryžiai, ir tas havajietiškas violetinių bulvių košė. Tai ten žiavus, tai tikrai yra ką paragauti skanus. Aš galiu pasakyti, kokio nesivežt, tai nieko, kas Kinijoje pagaminta, nes tai yra tos ABC parduotuvės ir ten tie suvenyrai yra labai nebrangus, galima ir nuo dolerio ten parvežti, bet yra viskas pagaminta Kinijoje. Tai praktiškai, nu tai neremia jokio vietinio verslo, neparvežo jokios idėjos, jokios geros energijos, neremia jokių vietinių menininkų, tai aš sakyčiau, kad nevežti nieko, kas made in China, nes tai nebus Havai. Tai tada galima gal ieškoti kažkokią brangesnę dovaną, mažiau žmonių, bet tai, kad būtų jinai... Aš, pavyzdžiui, dažnai vežu, kas valgoma, nes tai yra pagaminta Havajuose. Ten saldainiai, šokoladukai, tokie visokie dalykai, tada ir susivalgo ir tikrai ten pagaminta.